gerai, o čia medis, kuris mes turi, gali būti sniego gniuštės ir mes šiandien galime mėtyti į kitus. Kaip tai perlinda, nežinau kaip, ar tikram gyvenime neperlinda, keista, ne? Tai, va dabar lipam, o čia visur papuošta, gražus, spalvota, žiūrėti filmuką Grinšo, kuris bandė pavogti kalėdas, jeigu nežiūrė, tai gal pažiūrėkit. Tai va, ir čia va visur bėgam, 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 lipam, lipam, tai lipsim. Tik vaikštom ar lipam, vaikštom, walking. Ir dabar mes... Dabar mes, vat, čia, vat, ten eisim į dykumą. Nu, ką kaip tai dykume atsirado sniego. Ir, vat, aš čia toks Gorilla Tag. Gorilla Tag Christmas. Okei. Okay. Vat, čia dabar mėtom. Aš bandžiau permesti, bet man nepavyko, nes kažkaip jis jau įstrigo. Mačiau, šitas atėjo, tada jis neustrigęs, aš jį mečiau ir matai perlindo, net per galvą, tikrovai neperlindo. Na, tai čia nelabai įdomu. Varom kitur. Dabar mes varysim ten, vat. Mes varysim ten. Toletas nusileidžia. Okei, okay. Tai va dabar mes šia... Nėra kalėdų, nėra kalėdinių saldainių, nėra kalėdų senelio. Grinčas gyvena, man atrodo, nieko nėra. Taip čia kiti gali vaizdą, aš neįsivaizduoju. Man mes čia dabar vaikštom, vaikštom, vaikštom. Vaikštom, vaikštom, vaikštom. Vaikštom, vaikštom, vaikštom. Vaikštom. Ir lipam. O čia dabar mes tenėjom, kažkas tai nepavyko. Ai, mano vakiniai uždėti. Gerai, bet mes čia lipam, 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 lipam. Ten nauja vieta. Kilsim. Gal ir nekilsim. Gerai. Tai va čia dabar vaikštom, tuorelė. Pažiūrėsim, kiek pinigų yra. 300. Dabar eisim ten ir susimažinsim. Oh my god, what is happening? Čia milžino garsas didelis monkey. Oh my god. Stop! Nu tai va. Va čia dabar lipam ant medžių visokių. Va čia mes dabar vaikštom, vaikštom, vaikštom. Va čia dabar... Vištieną. Čia suvalgė, nežinau, gal jis kitas daugomas. Palipam čia, turiu sniego kamuliuką. Mečiau ir jis iki skirti nukrito. Aš norėjau, mečiau tiesiai. Čia jau ta... Raumininga mankiai. Čia kažkas tai jam kažkur tai įstrigo. Aš esu dovana bežinė. Kai ego snau man. Mano namai. Snaigė. Ir čia jūs ir vaikštom, vaikštom, vaikštom. Kažkas tai čia kaščiu. Geltonas. Okei, okay, tai dabar mes čia vaikštom savo namus. Po šių šituos. Po šių šituos. Po šių šituos. Va, papušiau. Aš jį atidarysiu dovaną. Mano bus ta didelė, man ten. Arba neįsiu. Arba įsiu. Vat man šita. Kas aš ten strigau. Ir vat čia dabar, vat, aš čia dovaną įlipau. Tai vat dabar, bet čia mes bėgam. Bėgam. O dabar va, bėgu, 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 bėgu. Ilgai, va čia mes kažkaip tai... Bėgam, bėgam ir didėjam.
Вообще бегу, каркал. Вообще добр лепом, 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 лепом. Дягина нас ранкас. Как яра, шилта. Hello. What's up, big guy? Hi. Jo, aš išbėgau, dabar eisim, kur yra tikros kalėdos svirklai. Christmas. Ok, svirklas Christmas. Tai dabar va čia vaikštam, vaikštam, vaikštam. Va čia, matai, kiek medžių. Kalėdinių papuoštų. Va, metam šitos. Ma čia tas daiktuk... Ai, prisimenu. Šito. Okei. Tai dabar va čia vaikštam. Va čia dabar vaikštam, vaikštam, vaikštam. Ir va čia dabar bėgiojam, bėgiojam, bėgiojam. Vaikštam, vaikštam, vaikštam. Ir va čia dabar lipsim, tai dabar va čia bėgam. Bėgam, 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 bėgam. Le, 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 le. Gal rasiu tą ilką, gal nerasiu. Gal man neras. Koks raudonas. Dabar va bėgam. Jo, bėgam, bėgam, bėgam. Mačiau, atsidrenkiam, au, mano ranka. Tai dainuoja. Nu gerai. Jeigu nori, ir dainuok. Pasumuoju video, tai žinok, tu girdėsis. Impossible, nes aš esu super power turiu. Hello. Ne, neapsisuks. Na, jis į mane palėtė, kodėl? Kodėl? Tai gerai, ate draugai. Prašau palaikinti. Ir ate.